Šiandien atvažiavome kalbėtis tik tai apie tai, kaip padaryti, kad Raseinių savivaldybės žmonės gautų tokios pačios kokybės paslaugas, kokias gauna pačiose geriausiose Lietuvos gydymo įstaigose. Ir čia pagrindinis turi būti nukreiptas fokusas. Tam, kad tam gali reikėti kažkokių tai pokyčių. Sveikatos vadyba irgi yra, reikia galbūt kažką keisti, gal kažkokių tai skyrių veiklą keisti. Čia ruošiasi bendradarbiauti. Raseiniai gali bendradarbiauti ir su kitais regionais, ir patys spręsti, bet mes ministerija nenurodinėjom, koks skyrius turi būti, koks ne. Mes kalbam apie investicijas, ką galėtumėm padaryti tam, kad gali tekti kažkokius tai priimti kažkokius tai sprendimus, tai bet čia bus pačios savivaldybės sprendimus. Pasakykit, yra tokių žinių, kad tiesiog palaipsniui buvo tiesiog sąmoningai mažinamas vietų skaičius ligoniniai, tam, kad prieiti tokio sprendimo, kaip kad kitais metais tiesiog atitinkamai uždaryti vieną skyrių. Ne, tai yra netiesa. Aš manau, kad yra pats blogiausias dalykas Lietuvoje, tai jeigu mes įsivaizduojame gydymo įstaigą pagal tokį scenarijų, kad gydymo įstaigą paliko visi pacientai, o gydytojas paskutinis išeidamas užgesino šviesą. Tai man atrodo, tai irgi toks modelis neturėtų būti. Gydymo įstaiga turi būti gyva, joje turi būti kolektyvas, kiekvienas gydytojas turi turėti pakankamą pacientų skaičių, praktiką, nes nuo to priklauso paslaugos kokybė, prasme, ir jos saugumas. Tai vat visas mūsų fokusas yra tai į tai ir jums nukreiptas. Tikėkime, kad mūsų gimdyvėms nereiks važiuoti kažkur tai Kauno ar Jurbarko gimdyti. Man atrodo, palinkėkim, kad kiekvienoje savivaldybėje visoje Lietuvoje būtų kuo daugiau gimdyvių.